Dabar norėčiau Jums parodyti, kaip pasisodinti 3 aukštų svogūninių gėlių gėlyną. Mes šiandien sodinsime 3 aukštų gėlyną. Žemiausios bus žydrės, apie 12-13 cm aukščio. Toliau bus jacintai, jie apie 25-30 cm bus. Analiza rožiniai taipogi. Ir pilnavidurė tulpė Brit, kuri bus apie 45-50 cm aukščio. Ir tarp kitko jinai dar kvepia. Ir noriu dar pasakyti, kad jų visų yra skirtingas žydėjimo laikas. Taigi mes turėsim ilgą laiką žydinti svogūninių gėlių. Svogūninių gėlių sodinimui labai patogu naudoti specialius sodinimo įrankius. Tačiau, kad jums būtų patogu, galbūt šitas yra šiek tiek patogesnis nuspausti. Šito yra kampas labai įdomus, taipogi. Tinkami jie abu du yra sodinimo. Čia jau priklauso nuo jūsų, kaip sakyti, kuris jums labiau patiks. Šita rankina šiltesnė tiesa, šita metalinė. Tai va, o svogūninės gėlės pas mus jau yra pamirkytos. Taipogi čia visos sumaišytos yra ir sėkmingai susiaktyvino jų šaknelės, atitinkamą laiką pamerkytos. Ir dabar mes juos tiesiog išdėstysime gėlynę ir žiūrėsime, kaip jį suformuosime, kaip atrodys mūsų tas. Galime iš anksto išdėstyti, jeigu turite gerą, kaip sakyti, jausmą paskirstyti, galite iš karto sodinti. Bet pradedantysim, aš siūlyčiau iš pradžių išsidėstyti ir įsivaizduoti, kaip jums žydės tokiais. Jeigu sodinti į dirbą šiaip tankiai, tai reikėtų sodinti atstumas, turėtų būti 2 svogūnėlio skerspjūviai. Tai yra, jeigu čia 1, 2, čia sodiname. Ir vėlgi, 1, 2 ir čia sodiname. Tai va, toks atstumas turėtų. Bet kadangi aš norėsiu, kad pramaišui būtų tulpės, kad būtų žydrės, todėl norėsiu išdėstyti jas rečiau. Svogūninių gėlių sodinimui labai svarbu yra sodinimo gylis. Persekliai pasodintos, tiesiog jos iškyla paskui į paviršių, gali pašalti. Per giliai pasodintos, taipogi negerai. Yra viena taisyklė, kad sodinama 3 gyliais. Tai yra 1, matot koks, 2, ir va šičia jau turėtų būti, vat 3 gylyje turėtų būti svogūnėlio dugnas. Va taip va. 1, 2, 3. Šitie žydrių svogūnėliai, matot kokie yra, tai atitinkamai, va čia jau jį mes sodinsim. Dar vienas dalykas, jeigu sodinam lengvose dirbose, tai ką sakiau, tai 3. gylyje sodiname lengvose dirbose. Jeigu dirba sunki, sodiname 2 gyliais tik tai. Tai mes galime pradėti. Dar turėkite menį, kad čia labai yra nusmailinta. Ir jeigu jūs sodinate negerai paruoštoj dirvoj, netrašioj dirvoj, nederlingoj, tai reikėtų tada turėti mažą tokį kastuvėlį ir įpilti į tą skylutės kompostą. Kadangi mūsų dirva yra gerai paruošta, mes sodiname tiesiog šitą. Kaip matot, išdėstėm svogūnėlius iš anksto. Nepamirškite, kad šitoks gėlynas yra sodinamas ne vieniem metam. Jūs galite jį laikyti iki 3 metų. Padarom duobę ir matom, ten labai susiaurėja, mes negalime įeiti.
Taigi mes šitame plotelėje pasodinome svogūninį 3 aukštų gėlyną. Pavasarį, tikėkimės, bus labai gražu. Tačiau pagal visas taisyklės ir bijodami, kad nepraauktų per anksti ir apsaugodami, turėtume pamulčiuoti dar. Pamulčiuoti galima bet kuo, tačiau gėlyne. Ne visai bet kuo, galima kompostu, galima turpėm, galima pjuvenam galų gale. Bet geriausiai yra, mes šiandien turim substratą, turim universalų substratą, vienokiam, kitokiam įpakavime. Mes tą truputį tiesiog išpilame ant šitos dėžutės. Reikėtų mulčiuojama iki 5 cm aukščio. Taigi mes užmulčiuojame, nu kaip mato, truputėlį yra gabaliukais. Drėgmė. Jeigu kartais ištaikysite tokiu laiku sodinti, kada dirba labai sausa, prieš tai gerai palietite. Tik dar noriu priminti, kad nedideliame plote įsirengti tokį gėlyną reikėtų apie 100-150 svogūnėlių. Tada jūs turėsite, galima juos tiesiog sutalpinti truputėlį net talpiau, negu mes sodinome. Bet tai bus fantastiško grožio gėlynas. O per tankiai pasodinti vėl negerai, todėl kad jeigu per tankiai pasodinsi, aš jau minėjau sodindama vazonėlius, kad per tankiai pasodinti išauga silpni stiebai ir mažesni žiedai. Na ir kad nepamirštume, kągi pasodinom, nes dažniausiai tai būna, kad pamirštame, tai siūlyčiau užsirašyti. Ir jeigu kažkur užrašuose parašysite, vis tiek pamesite. O čia yra tiesiog lentelės, kurias pieštukų parašius, įsmeigus, nebijo nei sniego, nei lietaus. Ir taip jūs turėsite jau savo žinę. Kitą metą, jeigu nepatiks jums toks darinys, galėsite pasisodinti naujovišką kitų veislių gėlių. Taigi, gerbėmieji, tik nuo jūsų fantazijos priklauso, kokį grožį jūs turėsite pavasarį.